Labas vakaras, LRT Plus eteryje Utena, Utenos daugiafunkcijos sporto centras ir čia mūsų laukia Citadelė Karaliaus Mindaugo turės turnyro ketvirtfinalis. Čempionate ir čia klysta Šulskis. Tų klaidų tikrai buvo labai daug ir su Žalgiriu ir taip viskas baigdavosi greitomis atakomis. Runkausko metimas buvo netaiklus, o čia greita ataka ir Bendžius krauna kamuolį iš viršaus. Stipriai Bendžius buvo gana arti jo. Pirmus keitimus atliks ir Urbonas, pasirodys ir Skučas, taip pat ir Vaikus, o čia pakartoti. Ojojoj, Jūcikui galėjo atmesti kamuolį atgal. Ir Arnas Bukevičius. Grauna kamuolį iš viršaus, to pakanka. Labai prastas pataikymas, o Runkauskas tas, kuris tikrai turi pataikyti. Toks pavieniai. Pažintam snaiperiu, nekartą laimėjusiam snaiperio konkursą. O, Martynas Ekodas grauna kamuolį iš viršavai. Šį kartą Girdžiūnas atakuoja prieš Žygimantą Skučą. O Skučas bėga į priekį ir grauna kamuolį iš viršaus lygindamas rezultatą. Meta Žalgirio 27 taškais. Kropardas atgal. Belška atakuoja ir pataiko. Du prieš du. Bando žaisti Holovei su kairiu ir šį kartą tu Holovei pataiko. Iš sarginių žaidėjų su Holovei, jo prasiveržimas, perdavimas čia. Puikus derinys, Girdžiūno nugarinė užtvara ir idealiai. Šulskio prasiveržimas į kairę ir taškai. Vytautas Šulskis dar lygo nugriuvęs. Krūsas meta iš toli ir pataiko dabar Pako Krūsas. Iki to. Robertas sulaukė Radzevičiaus ir Radzevičiaus čia laisvesnis iš tolėliau. Tinklus Mitrašius meta vidutiniškai. Čia kabintamas kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Bendžius užtvara. Ir gražiai ištampyta ryto gynybo kraštės. Visiškai laisvas. Šulskis jo laikymas netaikus, bet Arvydas pakovoja čia. Na, čia... Holovei. Oi, oi, oi. Dar kartą Krofordas greitos atakos maigalyje. Lygino rezultatą. Šiandien aukštesis nekart apsigynė. Radzevičius ir kristaškai. Gytis Radzevičius. Ūgio persvara baudos aikštelė. Beručka klysta. Oi, oi, oi. Ir dviese bėga Rytas. Krauna kamuolį iš viršaus Eimantas Bendžius. Atsidengia Gytis Radzevičius. Labai geras Radzevičiaus perdavimas. Ir Skučas pelno du lengvus taškus. Prieš Blaževičių labai geras sprendimas. Klysta jaunasis Vilnietis. Ir Vaikus, kokį svarbų tritaškis. Lieka vėl prie Žygimantą Skučą. Šiandien ne kartą Žygis apsigynė. O Pako Krūsas dabar jau pataiko labai reikalingą tritaškį. 5 sekundės reikia žaisti. Ekodui nusprendžia numesti kamuolį Bučkauskiui. Šis taiklus iš toli. Kofardas. Geras perdavimas čia, Ignas Vaitkus. Ne pirmą kartą tokį pokus. Kropardas nieko dabar nedaro labai ilgą laiką ir perlaikė kamuolį Kropardas. Kaip ten bebūtų, nusipelnė pergalės Juventus krepšininkai.